Ilguvos dvaro sodyba, na, įkurta į vietovėje, kuri pirmiausia minima 16 amžiuje, tiesą sakant, ne Ilguva netgi vadinama nuo upės, kuri teka pro šią vietovę, Nykos upės, ir vadinta buvo dvaro sodyba, na, kelis šimtus metų iki pat 19 amžiaus Panikiais. Tai ant šios, na, aukštos skardžio kalvos, kairiame Nemuno krante, prie Nykos upės, na, įsikūrusi sodyba, pradžioje neminimi kažkokie dvaro statiniai, tačiau jau dvaro sodyba, na, įsigijus visą valdą Grincevičiams Ilgovskiams, čia pradedama kurti barokinę sodybą. Ir štai nuo 17 amžiaus vidurio galime skaičiuoti kaip, na, barokinės sodybos pradžią, ir pirmieji dokumentai, kurie atsiranda, jie įvardina, kad, na, stovi didelis dvaro rūmas, šalia jo kiti įvairūs ūkiniai ir pagalbiniai pastatai. Ir, na, iki tol, kol iškyla naujieji dvaro rūmai, čia jau susiformuoja per 150 metų, na, tokia nemaža, tipiška vidutinio dvaro sodyba. Na, reiktų ir nepamiršti, kad šita kairioji Nemuno pusė iki pat Lietuvos Lenkijos valstybės padalinimo priklausė Žemaitijos kunigaikštystei, ir, na, dabartiniai Zanavykų kraštą, kurį vardiname, tai buvo Žemaitijos kunigaikštystės dalis, ir žemės, kurios buvo šioje pusėje, neretai, na, turėjo sąryšį su kitoje pusėje esančiais ar dvarais, ar kitais savininkais, tai, na, būtent šitos dvaro sodybos Ilguvos pirmoji raida labai tampriai buvo susijusi būtent su Veliuona, nes pirmuosius, na, mano minėtus barokinius rūmus būtent čia ir statė Veliuonos klebonas, kaip vasarvietė įsikūrė, ir iš tikrųjų terasa, kurioje dabar stovi, tikėtina, kad čia ir buvo barokiniai rūmai, ir būtent pro tą terasą galėjo matyti klebonas savo parapiją. Taigi, na, tokia, na, ypatinga vieta su ypatingu vaizdu atsiskleidžiančiu nuo terasos, ir turbūt neatsitiktinai buvo pasirinkta. Palikuonis 18 amžiaus pabaigoje, tie patys Grincevičiai Ilgovskiai, nusprendžia rūmus perstatyti, na, pagal naują to meto madą, ir Jonas Grincevičius surenčia šį naują dvaro rūmą. Kuo jis ypatingas? Na, ypatingas šitas pirmiausia, kad tai yra vienas pirmųjų apskritai medinių klasicistinių dvaro rūmų, taip jis dar labai turi daug, na, tokių barokinių bruožų, bet visgi klasicizmas čia jau labai ryškus. Kas daro šį rūmą naują? Na, Jonas Grincevičius, buvęs paskutinio Lietuvos Lenkijos valstybės karaliaus Stanislovo Augusto Poniatovskio šambelionas, na, tai yra artimos aplinkos dvariškis, tikrai matė, kas vyksta to meto valstybė ir Europoje, be abejo, o, na, Stanislovas Augustas Poniatovskis, na, pats labai rėmė menus, architektūrą, reiktų prisiminti Varšuvą, didžiulius jo užmojus, kaip perstatomi ir atnaujinami rūmai karališkoje aplinkoje, tiek vasaros rezidencija, dirba, na, garsus architektai, to mato dekoratoriai. Tai be abejo, Jonui, na, matyt, tai darė didelę įtaką, na, žavėjosi klasicizmu, na, tokiu išgrynintu stiliumi, na, neperkrautų, labai ramių proporcijų. Ir būtent turbūt to jis norėjo čia, na, tokio pabėgimo iš dvaro aplinkos Varšuvos į kaimą, na, ir čia pradėjo kurti savo tokią idilę. Ir ta tokia, na, kaimiškoje aplinkoje, tarsi šventovė išdygusi, na, šita jo rezidencija tikrai atspindi to meto madas. Paprastas, neįmantrus, bet tikrai, na, ypatingas. Tai, na, ypatingumą mes čia galime pažvelgti, na, į fasadą žvelgiant, ypač iš šiaurinės pusės. Na, tai keturių kolonų portikas. Tikrai neduos suklysti, na, kalbant apie profesionaliosios architektūros įtaką. Be abejo, na, kaip ir visų Lietuvos medinių dvarų proporcijos klasicistinės, jos šiek tiek modifikuotos. Mes, na, negalime, na, dažnai žavėtis tomis tobulomis proporcijomis, na, tarsi iš vadovėlio perkeltomis. Bet tai yra žavu, tai yra būtent, na, tas vietinės architektūros dailidžių interpretacija kažkokia, na, savitumas. Nors, aišku, medinius dvarus, kaip žinome, statė ir profesionalūs architektai, na, kur labai tiksliai sekta buvo proporcijomis, tačiau Ilguvoje visgi, na, yra nuokrypių. Taigi, pats dvaro rūmas pastatytas pagrindinį fasadą atsukant į kiemą, kaip ir įprastai, reprezentacinį kiemą. Ir štai reprezentacinėme kieme mes turime atgręžtą saulėtą į fasadą, pietinį fasadą, na, nuostabiai apšviestą. Ir, na, kaip įprasta Lietuvos dvarų architektūroje, visą laiką stengiamasi pagrindinį fasadą atsukti į pietus. Tai čia išlaikyta ta sena tradicija. Vieno aukšto rūmai, na, su keturšlaičiu stogu, vėlgi būdinga klasicizmui. Jis nėra dar toks aukštas, galėtų būti ir kiek lėkštesnis. Tai dar ankstyviesiams klasicistiniams pastatams kaip ir būdinga.
išlikęs ir matomas karnizas įspūdingas, na, iš vieno masyvaus medžio masyvo suformuotas, tai tas karnizas, na, tikrai rodo tą vat, būtent dar klasicizmo ir net ir baroko įtaką, tai vėliau jie tokie sumenkėja, sumažėja ir, na, išnyksta, bet čia mes turime įspūdingą iš tiesų. Na, kitas dar svarbus elementas, kadangi patys rūmai stovi ant šlaito, na, tai jo šiaurinė pusė yra kiek didingesnė, aišku, nes turime labai statų ir aukštą pamatą, iš kurio mes galime, na, matyti, kad, na, ir įėjimą į po rūmose esantį rūsį. Taigi, tai yra įprasta dvarų architektūroje, baroko ir net klasicizmo dar, bet, na, tai tokia savita ir Lietuva lygumų kraštas, bet labai neretai, kaip, na, dvaro sodybos kuriasi kalvotose vietose ar ant šlaito ir būtent tas reljefas yra išnaudojamas ir tos, na, erdvės, kurios atsiranda po rūmais, puikiai gali būti pritaikomos pagalbinėms patalpoms, sandėliavimui ir panašiai. Tai šituose rūmose taip pat tai išnaudota buvo, na, išmaniai. Šitų rūmų naujumas, jeigu išorė dar gal atrodo ir tradicinė labai, na, tų naujovių ne tiek daug, nebent klasicistinis portikas šiaurinėje pusėje į Nemuną atsuktas, tai viduje mes matome visiškai na, naują požiūrį į gyvenseną ir tai jau yra apšvietos epochos įtaka. Čia jau nebėra senovinio to barokinio planavimo, kuomet įėjus į rūmus patenkame į reprezentacinį vestibiulį, už jo didžioji salė ir kaip ir visos patalpos bendro naudojimo. Toliau yra privačios vyro ir žmonos, na, apartamento patalpos. Šituose rūmuose jau to nėra. Mes galime matyti iš planinės struktūros, kad tai buvo labai akilai sekta tuo metu propaguotas naujas gyvensenos madas. Tai reiškia, na, kad suformuojamas vadinamasis naujas, na, reprezentacinis apartamentas, kurį sudaro patekus pirmiausiai į vestibiulį. Mes sukame į dešinę pusę, jau tiesiai tarsi įėjimo nebėra ir tuomet ratu einame aplink visas patalpas. Ir tų patalpų struktūrą paprastai sudaro už vestibiulio laukiantis pirmasis prieškambaris, taigi už prieškambario seka Ilguvos atveju valgomasis. Tai yra vėlgi labai tipiška, nes, na, tas antroji patalpa labai, na, būdinga būtent valgomo funkcijai. Ir čia dar įdomu, kad valgomasis, na, jau įrengtas taip, kaip rekomendavo 18 amžiaus literatūroje, taigi langai turi būti atgręžti į gražiąją pusę, į sodo pusę, kad būtų galima grožėtis gamta. Tai Ilguvos atveju būtent taip ir suformuota. Naujovė šitoje, na, dvaro rūmų struktūroje yra tai, kad prie valgomojo yra suformuotas galinis išėjimas tarnams. Barokiniuose rūmuose apskritai galinių kažkokių išėjimų tarnams nelabai buvo, viskas naudojama per centrinės duris, o štai čia mes jau turime tą šoninį išėjimą ir tarnai, na, jau nenaudoja pagrindinio įėjimo. Taigi yra labai patogiai suformuota funkcija, gali tarnai tiesiog išvalgoma tiesiai išeiti pro atsarginį, pro šoninį išėjimą ir tuomet jau eiti į lauko virtuvę. Tai yra, na, tikrai naujovė, patogiai leidžianti nesusikirsti srautams, ponų ir tarnų srautams. Toliau užvalgoma, na, pagal visą ceremonialą, patenkama į centrinį saloną, kuris naudojamas kaip ar audiencijų salė, ar šokių salė, ar, na, kitom visoms funkcijoms, kurias norima vykdyti. Na, pati didžiausia patalpa, kvadratinės formos, na, apšviesta 5 langais, tiesą sakant, vienas langas tik į rytus, kitas į vakarus, o kiti į šiaurę, taigi, na, malonus apšvietimas turėjo būti tiek ryte, tiek vakare, na, o dienos metu, kai labai karšta, kadangi tai vasaros rezidencija, netgi turėjo ir nevarginti. Taigi turėjo būti malonu ir šokti vakare, kai ne taip karšta. Na ir tuomet kita visa namo pusė, skirta, na, dviems apartamentams įrengti, tai vyro ir žmonos apartamentams. Paprastai Europoje už pagrindinės šitos salės toliau tęsiasi privatesnės patalpos ir, na, įprastai moters patalpos. Taigi sodo pusėje, gražiojo pusėje įkuriamos, na, viena, dvi, trys ar keturios patalpos, kuriuose reziduoja rūmų ponia. Jos būna be abejo gražiausios patalpos, nes, ne, na, vadina šeimininkų, galbūt kartais apartamentais, net ne žmonos. Ir kitoje jau pusėje, tai yra kiemo pusėje, pora patalpų ar trys patalpos skirtos šeimininkui vyrui reziduoti. Ir jas jau galima patekti tiesiai iš vestibiulio. Taigi tokios mažiau saugios, mažiau privačios, na, bet labiau skirtos, tiesą sakant, ir darbui šeimininko patalpos. Mirus šių rūmų statytojui Jonui Grincevičiui buvo perstatyta naujoji bažnyčia jo žmonai vadovaujant. Na, tai reiktų, aišku, nuolat priminti visą laiką, kad dvarus valdydavo, na, vyram nesant jų žmonas, ūkį vesdavo žmonas, tai mes dažnai nuvertiname ponių indėlį į namų aplinką, jų tvarkymą
ir netgi kartais ir statybas. Tai štai na, įspūdinga bažnyčia, kuri šiuo metu restauruojama, iškilo Ilguvos dvaro sodyboje. Na, taip pat palikonis, kurie kelios kartos čia gyveno 19 amžiuje, taip pat paliko nemažą pėdsaką, buvo atnaujinti pastatai, pradėti statyti mūriniai pirmieji statiniai, išlikę iki šių dienų, tai jie mums nabiloja apie sėkmingą gana ūkio neveiklą 19 amžiuje. Na, 21 pusė šituose rūmuose susijusi jau kiek su kitokia veikla, na, aišku, ūkinė veikla tęsiasi, bet na, čia jau įdomioji dalis prasideda palikoniai Grincevičiūtei ištekėjus už na, garsaus muziko pirmosios filharmonijos dirigento Varšuvoje Mlinarskio Emilio. Ir štai čia na, pradeda na, dvaras gyventi savo kultūrinį etapą. Na, visą tą ūkinę veiklą papildo labai stipriai kultūrinis dėmuo. Ir na, tai dėl to būtent ši dvaro sodyba gal šiandien labiau žinoma ne dėl tiesiog kaip dvaro ar klasicistinio dvaro, bet būtent dėl kultūrinės veiklos, apie kurią jau šitie kalbėta ir didelį įtaką padarė apskritai tolimesniai na, raidai, nes mes žinome be abejo visi Beatričia Grincevičiūtė, būtent, na, kuri pradėjo na, pirmuosius savo na, muzikinius žingsnius čia ir na, neveltui atminimo lenta yra ant šių rūmų fasado pagrindinėme kieme. Prabėgus 200 metų, 20 amžiaus pabaigoje šie rūmai buvo restauruoti. Be abejo, na, didžioji dalis medžio fragmentų buvo na, pakeisti naujais, bet išliko ir implantuoti ir senieji elementai. Taigi, ką šiandien matome, tai yra na, jau restauruoti rūmai prieš daugiau nei 20 metų. Tiesą sakant, ir vėl netrukus laukia restauratorių darbai. Na, bet pagrindinis tūris yra na, atkurtas, mes jį matome ir matome toks, koks buvo prieš daugiau nei 200 metų. Ir tai yra retas pavyzdys Lietuvoje, klasicistinių dvarų mes turime išlikusių na, ne tiek jau ir daug. Ir norėdami na, pamatyti, kaip atrodė 18 amžiaus dar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais statyti mediniai dvaro rūmai, Ilguvos dvaras yra puikus pavyzdys.